Atleiskit, bet ir vėl nesugebėjau jo sustabdyti. Dar vis neišmogo. Bezili, ko neįsileidė? Sveikas, Henry. Negi, tai geriausias tavo darbas. Gal jau žinai, kurią galeriją jį atiduosi? Žinau, kad pasijuoksi ir suprasti bus sunku. Bet negaliu jo atiduoti, per daug savęs ten palikau. Na, ar ne per gerai apie save galvoji? Nesupranti, nesu kaip jis ir būt nenoriu. Per daug savęs, per daug vidaus. Mintis, jausmus ir dvasia. Galbūt net širdį palikau. Net širdį. Galvojau, tau tik menas rūpi. Bezilį ar kažką slepi. Man regis tyliai keičiasi pasaulis, jau kurį laiką jį visai kitaip matau ir daros vis sunkiau save suprasti. Bet širdžiai gera, nes jį pažinau. Birželio sutemas išsklaidė jis kaip saulė, visai netyčia, paprastai ir nekaltai, ir įkvėpė iš naujo mano sielą. Lyg vasaros liūtis užklupo tylomis ir persmelkė šviesa, išlaisvino mane. Dabar jis mano menas ir vien tik juo aš gyvenu, esybė jo alsuoju. Už ją meldžiuosi ir tik ją kuriu. Galėčiau jo tyras akis surast,
net ir mažiausiam potėpį dažų. Dabar jis mano menas ir vien tik juo aš gyvenu. Bezilė, kaip gali tokius jausmus savy laikyt? Kas jis, pasakyk? Atrodo, reiktų tik užmerkt akis ir jo šiltam glėby ištirpt galėčiau. Ir nors ištart jo vardą garsiai man baisu. Atleiskit, bet jūsų laukia svečias. Svečias? Dorianas Grėjus. Pažadėk, kad jo nesugadinsi. Dievinu paprastus malonumus. Tai paskutinis prieglobstis sudėtingiems žmonėms. Dorianai, susipažink. Čia Lordas Henris. Senas mano draugas. Malonu. Dorianai, ateik. Ir vėl tuščiai stovėti tiek laiko. Kiek galiu. Ką aš iš viso jo darysiu? O tau dar, Henri, nelaikas eiti? Šiandien norėčiau pabaigti portretą. Juk žinai, kad geriau dirbu vienas. Eiti. Dorianai, o tu, ar nori, kad aš išeičiau? Su Beziliu man nuobodu. Jis visą laiką tyli, kai tapo. Pasilikit. Jeigu Dorianas nori, lik. O tu neklausyk, ką šneka Henris. Jis labai blogai veikia visus mano draugus. Išskyrus mane patį. Na, geros įtakos nebūna. Bet kokia įtaka moksliniu požiūriu nemorali. Kaip su... Kodėl? Todėl, kad darydamas kitam įtaką atiduodi savo sielos dalį. Žmogus nebegalvoja savomis mintimis, savo aistros jo nebedegina, jo dorybės jam nebetikras. Argi tai svarbu? Tau viskas turėtų būti svarbu. Kodėl? Todėl, kad tu dar labai jaunas. O jaunystė? Jaunystė vienintelė verta branginti. Juk kiekvienas mėnulio patekėjimas vis labiau priartina mus prie kažko baisaus. Tu nublykši, skruostai dubs, akys užges. Tu baisiai kankinsiesi. Naudokis jaunystę, kol ją turi. Gyvenk nuostabų gyvenimą, kuris glūdi tavy. Naudokis jaunystę, kol ją turi. Visada ieškok naujų pojūčių. Dorianai, Vos tave pamatęs, supratau, kad visiškai nesuvoki, kas iš tikrųjų esi.
Ir kuo galėtum tapti. Ir kaip būtų tragiška, jeigu tavo gyvenimas žūtų veltui. Juk tokia trumpa tavo jaunystė. Nebijok, nes pasaulis kurį laiką priklauso tik tau. Dorianai, pasisuk truputėlį dešinę. Kiekvienas geismas, kurį bandom užgniaužt, tebetūno mūsų mintyse ir mus nuodija. Gyvenk nuostabų gyvenimą, kuris glūdi tavy, naudokis jaunystę, kol ją turi. Nesiraukyk, tavo veidas labai gražus. Kasmet purpurinės alyvos pražysta žalioje lapų naktyje. Bet savo jaunystės mes nebetgausim. Viskas. Jau baigta. Taip. Sveikinu. Tokio portreto man dar neteko matyti. Dorianai, ateik ir pas pasižiūrėk. Šiandien taip gerai pozavai. Čia jau mano nuopelnas. Argi ne? Tau nepatinka? Tai aišku, kad jam patinka. Kam galėtų nepatikti? Tai vienas įspūdingiausių šio laikmečio meno kūrinių. Sumokėsiu šį tiek, kiek paprašysi. Jis priklauso Dorianui, ne man. Jam pasisekė. Pasisekė? Man pasisekė. Aš pasensiu. Pasidarysiu baisus. O portretas liks jaunas. Niekada nebus senesnis už šią birželio dieną. O jeigu būtų atvirkščiai? Jei portretas pasentų, o aš likčiau jaunas amžinai, už tai viską, net savo sielą atiduočiau. Čia tu kaltas, Henri, Čia tikrasis Dorianas. kuris nekenčia savo atvaizdo? Bezili, ne. Aš jį dievinu. O taip bijau jį prarast. Na, bijoti nėra ko. Bet pasisaugoti vertėtų. Galbūt dar pasiliksite pietų? Kad ir kaip norėčiau, negaliu. Darbai šaukia. Žmonės laukia. Dorianai, Gal galiu jūs palydėti? Žinoma. Kiek čia gražių vyrų. Na tikrai.
Tiesiog vilioja akim. Pažiūrėk, koks tas gražus. O kaip sukasi. Man tai galva sukasi. Bet tai klausyk. Tokios gražios ir nei vienas neužkalbina. Iš tikrųjų. Bet pažiūrėk. Man rodos, tas visai pasižiūrėjo. Einu, gal ir aš pašoksiu. Eik dar. Labą dieną. Gal norėtume pašokti? Ačiū, ne. Iškelk. Tai tiesiog komiškas operos tęsinys. Kokie išdidus mes šiandien. Šiaip tais aš gilioje neviltyje. Tai jau jūsų asmeninė tragedija. Šiaukite burną gerai. Greičiau kažkas ne prie altoriaus einigi. O prašau, yra toks žodis, ponios žudinė. Žinot, kadaise buvau jauna ir graži. Dabar tik graži. Maestra atėjo. Nežadinkit manie žvėries. Jūs geriau patylėkit. Oi, prašyčiau, moku tylėti visomis kalbomis. Meilė, kas tai yra? Meilė. Žinot, nes aš ne. Aš tai visus vyrus paverčiu nuostabiais. Net Dorianą? Iš kuklumo nenumirsit. Eisim kuklumo rekolekcijų? Kad jau apie Darianą prakalbam. Ar matėt, su kuo tas gražuolis susidėjo? Mačiau, tikras šelmis. Šelmis. Labiau vargšas. Nauja Henrio auka. O man vienodai žydi sodai. Bet girdėjau, kad jie visai neblogai ten laiką leidžia. Lin. Prasivalykit mintis. Prašyčiau. Koks gražus. Bet iš tikrųjų vienas dievas tai žino, ką jie dviese išdarinėja. Krikščionybė. Henri. Tai geriausias marketingas. Tai jau jūsų nuomonė. Atiduodu ją tau. Negaliu jūsų klausyti. Išeinu. Viską galiu užjausti. Tik nekančia, brangusis. Dievas žvyrai, kaip jūs mėgstat ginčytis? Klausyk, Henri. Ir tave Dorianas jau 100 metų į svečius nebevaikšto. Visiškai nebegirdžiu, kaip jis skambina. Noriu, kad jis skambintų tik man. Į pečių tave už tokius žodžius. Į pečių. Ar aišku? Na. Ar aišku? Ar aišku, aš klausiu? Na, į pečių gal netilpčiau. Kalbant apie pečių, ten jau darosi karšta. Jei darosi karšta, gal jūs prastai jaučiatės. Gal eikit su Henriu miegoti. Na, tikrai karšta. Eime, Dorianai, miegoti. Ai, Henri, tau dar nesakiau, bet įsimylėjau. Įsimylėjai. Nu ką? Aktorė.
Gana banalus debiutas. Kur jau užtikai? Papasakosiu, tik nebūk toks priešiškas. Visgi, nebūkčiau jo sutikęs, jei ne tu. Tu sužadinai pašėlusi troškimą viską gyvenime pažinti. Aktorė. Vieną šiltą vakarą, dvelkiantį liepos žiedais, ėjau, kur vedė akys ir klioviausi jausmais. Net grėsintis pavojus virsdavo džiaugsmu. Mane viliojo miestas šnabždėsiu tyliu. Jis atvedė į teatrą skurdų ir vargingą. Netrukus ložiai tarp keistų veidų atsiradau. Užgrojus tam orkestrui, kuriam labiau tyla tinka. Tarp aktorių prastų išvydau skaisčiai spindint ją. Tai buvo Džiuljeta, virpanti tamsoj, netikros sodo gėlės nublanko jo šviesoj. Rytais regiu iškylant jos nepaprastas akis, o prieš užmiegant balsą jo nenustelbė naktis. Aš ją myliu, ji tokia vienėlė, jos rankose atgyja menas, juokiasi širdis. Aš ją myliu ir nesistengiu jos pažinti. Man užtenka teatro ir jos scenos vidury. Po trečiojo spektaklio su ja susitikau. Stovėjom lyg apsvaigę meilės grožį. Supratau. Paduok man degtukus. Ačiū. Kad tu žinotum, kiek aktorių esu aš mylėjęs, kai įsimyli pradžioje, apgaudinėji save pabaigoj kitus. Štai ką pasaulis vadina meilė. O kokie iš tikrųjų jūsų santykiai su šita? Kuo vardu? Sibilė šventa. Matai, tik šventus daiktus ir verta paliesti. Henri, tavo pažiūros man kelia siaubą. Nekreip dėmesio. Dabar jau gailiuosi pasakęs tau apie Sibilę. Negalėjai nepasakyt. Turbūt. Bet privalai ją pamatyti. Rytoj vėl bus Džiuljeta. O kada Sibilė? Niekada. Sveikinu. Sakyk, ką nori, bet aš ją dievinu. Susitinkam ryte teatre. Ir vėl be Bezilio. Oi, jau visą mėnesį jau nemačiau. O juk žadėjau. Būtinai jį pakviesiu.
Aš tokia laiminga. Laiminga? O kas ta laimė? Laimė, meilė, dabar jau viską jaučiu, kai ši patyros akis jam žiūrint į mane, atrodo nebereikia nieko, atrodo pagaliau esu savimi ir iš tikrųjų gyvenu. Gyveni? Ar akys žibančios skolas sumoka? Ar jos geriau vaidintau leis teatre? Bet aš jį myliu. Myli? O ką tu apie meilę išmanai? Iš kur žinai, kad verta jį mylėti? Ar protų pamatuoti gali, ką sako tau širdis? Koks protas? Pinigai? Su juo dainuoja man širdis. Kurgi ne? Dainininkio vardo jo žinai? Pavojus tiko kiekvienam varde. O kas grįžta? Džeimsai! Koks dar pavojus? Nei ir tu meilės nesupranti. O kas jis? Ir iš kur? Ar jį pažįstu? Daros neramu. Tokio kaip jis, tu niekad nematei ir nesutiktum. Nesuprantu, kaip gali jis mane mylėt, bet myli, nors ir sunku tuo patikėt. A ne? Gal jau ant žemės nusileisi? O kam ta žemė, jeigu meilė iškelia aukščiau? Myli. O ką tu apie meilę išmanai? Myliu ir Jauna pasikliauju širdimi. Užteks suaugusią vaidint. Saugok Sibilę, O ką tu apie meilę išmanai? neramu. Jausmai tikri ar Apsaugot ne, sesę bet gali noriu, pražudyt. bet greitai išvykstu. Myliu ir Myli. pasikliauju širdimi. O ką tu apie meilę išmanai? Mirtis jo nebeišvys. Sibilę atsipeikė. Šitie jausmai labai baisu. Ir tu pranykt. Myliu ir pasikliauju širdimi. Jei tik galėčiau Apsaugoti ir apgint. Užteks! Sibilė, tu toj spektaklis. Ko dar tu lauki? Ir ką mums su ją daryt? Nebežinošiu. Tėvo nebėra. Aš išvykstu. Nebėra mūsų. Dabar esi tik tu. Prižadėk ją saugot. Žadėk nežadėjęs su tokia. Gal ir pavyks? Gal? Ar išprotėjai? Prisiek man privalai. Saugok Sibilę. Prašau. Ateikit, ateikit. Ką? Pilna salė. O kur Sibilė? Sibilė kur? Aš čia. Ką matai? Pilna salė, žinok. O, tavo gražuolis atėjo. Parodyk. Atėjo, atėjo. Nu, neįsitepiau.
galim pradėti? Ne, palaukit, pamiršau tekstą. Ką jis sako? Gerai, atsimenu. Neatsimenu. Rimtai, dabar rimtai. Ne, gerai. Kažką. Nu, kaip tu? Susijaudinti. Nuo ko? Eikš. Gerai? Dabar mane jauduliu užkrėtė. Na ir vieta savai deivį atrasti. Kas ten balkone plevena? Tai saulė rytmetinė. Tai mano Džiulijeta. Man dengia veidą kaukė tamsumos. Kitaip matytum, kaip rūstu iš gėdos. Jog mano kalbą nugirdai. Sakyk kažką. Kaip pavydžiu aš mėnuliui, nakčiai, rytui ir žvaigždėms, kurios kasnakt tave lankyti gali. Nors tu man ir mielas, bijau aš mūsų sandoros naktinės. Man dengia veidą kaukė. Džiulietai, išlįsk per balkoną, noris veidą pamatyt. Dengia veidą kaukė tamsumos. Dengia veidą kaukė tamsumos. Na, gal ir graži, bet vaidinti nesugeba. Eime. Tau viskas gerai? Labai. Kaip prastai aš šį vakarą vaidinau, bet pagaliau jaučiausi savimi. Ir viskas tik iš mano jausmo tau, tu sukrėtei pasaulį, atvėrei man akis. Nieko nežinojau, nieko nemačiau, šešėliuose nusikrovė laikiau, bet tu iliuziją sukrovei, nužudei, mano realybėm žinai pavirtai. Žiūrėjau šiandien į tave ir ne tave mačiau, turbūt serginės balso ir akių nepažinau, buvai klaiki ir nežinai kaip kankinaus. Ar tu proto netekai, o gal kvailiu mane laikai? Nejau nesupranti? Šį vakar pamačiau, kiek senoje apgaulės, įjautė svetimą, o tu štai stovi taip arti, nebepavyks juk man sugrįžti atgal į melą, taip kaip vaidinau, nebegalėsiu jau vaidinti. Apakaisi bilietu akla pasauliui, akla man ir akla meiliai. Ne man tokiai būt nebeišeina, neleidžia to širdis, kuri laiminga žino apie to esybę, tokia tikra, drąsia, apie akis, kuriuose amžinybę paskęs gali ir nepraeisi veltui. Tu išdavei mane Galėčiau aistrą suvaidinti ir savo meno grožį, kurios nejaučia širdis, esi tokia kvaila, bet negaliu vaidinti. beprasmiai tavo žodžiai. Deginančias lyg ugnis. Nutilk! Tu nužudei! Mano meilė išniekinai! Daugiau tavęs neprisimins! Amžinai pamirš! Nutilk! Tu nužudei! Mano meną išniekinai!
Beprotybė sutešė savo liūdną sielą. Šitaip nekalbėk, nutirpo man širdis. Maldauju, pasakyk, kad žodžiai netikri. Maldauju, pripažink, kad vaidini. Buvai tokia geniali! Dabar pasižiūrėk, kuo tapai, kuo pavirtai! Aš patikėti negaliu, kad sugebėjau meilę. Amžiną prisiekti. Mylėjau aktorę dabar, matyti nebegaliu. Bet aš... Neliesk manęs, nutilk! Tu nužudėjai, mano meilė išniekini. Daugiau tavęs neprisiminsi. Amžinai pamiršai. Nutilk, tu nužudėjai, savo melą išniekinai beprotybę. Sutešė savo liūdną sielą. Maldauju, pasakyk, kad žodžiai netikri. Maldauju, pripažink, kad vaidini. Vaidinu? Vaidybą tau palieku. Už lango tyliai siaučia miesto vėjai. Atrodo, tuoj paims ir nusineš mane. Ir aš per daug lengvai jiems pasiduočiau. Tik užsimerkčiau ir iškelčiau drebančias rankas. Meilės svaiginančios padedama, aš nulipčiau mums priedama iš lengvo vėjo, kurioj visai netyčia paslėpiau save, lyg nuoširdžią tylią nakties vėsą. Švarkų skvernais išpjoviau danguje žvaigždes, kurios taip skaudžiai primena tavas akis. O jų galėjom meilę amžiną kartu prisiekt. Bet imi ir išėjai su apmirštančia naktim, kuri šešėlių vedama grasino niekad neprašvis. Gluosnio šakomis tvirtai užrišo man akis, kad po visko vėl apakusi stovėčiau. Skausmo kankinančio padedama, aš nulipčiau tau priedama iš lengvo vėjo, kurioj visai netyčia praradau save, lyg nuoširdžią tylią nakties vėsą.
Pagaliau tave radau. Ko taip žiūri? Jau nebet pažįsti? O, Bezilį. 100 metų. Mums reikia pasikalbėti. Tikiuosi ne apie mane. Šį vakarą aš pats savo nusibodau. Kaip tik apie tave. Ar bent žinai, kokie gandai sklinda? Ką aš turėčiau pagalvoti? Nieko nenoriu girdėti. Mėgstu paskalas apie svetimus žmonės. Paskalas apie mane patį man nerūpi. Turi rūpėti. Kad tu žinotum. Bet aš tais gandais netikiu. Bent į tave žiūrėdamas negaliu patikėti. Žmonės kartais kalba apie slaptas ydas. Nėra slaptų veidų. Jos išryškėja lūpose, akių vokuose, net rankų formoj. Bet tavo veidas toks nekaltas, kas apie tave šnekama, patikėt negaliu. Negi tau nerūpi ir nėra skaudu. Žmogus, kuris geba save valdyti, skausmą gali veikti taip pat lengvai, kaip rasti naują malonumą. Nenoriu vergauti savo jausmams, noriu jais naudotis, mėgautis ir juos valdyti. O tu bent prisimeni, ką padarei tai nekaltai mergaitei. Koks jos vardas buvo? Sibilė? Ar bent jos kapą aplankei? Atsargiai, per daug sau leidai. Aš privalau kalbėti, o tu klausyti ir išklausyti. Sako, kad tu sugadini kiekvieną, su kuriuo suartėji. Sako, kad daugelis nenori lankytis tavo namuose ir tavęs kviestis. Kodėl? Kodėl jie išeina iš salės vos tik tu ateini? Kodėl tavo draugystė tokia pražūtinga jauniems vyrams? Ir ką? Ko iš manęs nori? Įžeisti? Pamokyti? Noriu to Doriano, kurį tapydavau. Atsipeikė, galvoji man rūpi. Kodėl iš vis atėjai? Dabar aš toks.
ištversiu, kad neskauda. Nes rėkt atrodo, nebėra prasmės. Ir daros vis sunkiau savus jausmus suprasti, bet širdį drasko tavo dužę pažadai. Birželio sutemas išsklaidęs sutikai mane ir tąkart pamilau iš pirmo žvilgsnio. Bet tyros akys slėpė tamsą savyje. Kodėl sau melavau, jas šviesiomis laikiau ir išdaviau save, bet kas aš be tavęs, buvai tu mano menas. Dabar net pats nesuprantu, kaip šitaip skaudint gali, kadais vadintas likimu. Gal bent portreto potėpiai dažų išsaugojo man trapią viltį. Buvai tu mano menas, o kuo gyvent, kai tavęs nebeturiu. Ar kažkada turėjau? Ar aš išvis tave pažįstu? O tu taip nori mane pažint? Ateik, supažindinsiu. Pamatysi mane. Arba kas iš manęs liko. Paskui galėsi visiems pasakoti. Niekas nepatikės. O jei patikės, dėl to dar labiau manim žavėsis. Tai tavo rankų darbas. Gana prikalbėjai man apie mano nuodėmes. Dabar galėsi pažvelgti jom tiesiai į akis. Melskis. Dorianai, klaupkis. Kaip ten mus mokė vaikystėje? Neleisk mūsų gundyti, atleisk mums mūsų kaltes ir gelbėk mus nuo pikto. Tavo žodžiai man bereikš. Tylėk! Nejau nematai, kaip tas prakeiktas padaras tyčias iš mūsų. Atleisk mums mūsų kaltes ir gelbėk mus nuo pikto.
tu naują klientūrą. Sėdam. Kurgi važiaujam šiandien? Užsimiršt. Kunčiagi pamirši tokią gražią dieną. Pavezėk, kaip saulė gražiai švieč. O geri arkliukai. Kuo vardu būsi? Dorianas. Įdomus vardas. O tai gal kun papasakosi? Aš su arkliais visą dieną, jie tai su manim nešnek. Tylenis būsi, ane? Labas. Aš tai žinai, tokio darbo amžinai nedirbau. Gerą dieną. Anksčiau aktorius buvau, teatre vaidinau, Romeo. Tu peklačių nepartrenkiau. Tai ką ten tiksliai bandai pamiršt? Viską. Įdomiai. Nekalbi, tai nekalbi. Geros paties! Lakstosi kaip kvailys, juk nuosavas
Nustok! Tiek metų tavęs ieškoju. Ko iš manęs nori? Klaupkis ir susitaikyk su Dievu, nes tuoj mirsi. Ką? Aš? Tylėk! Tu kaltas. Prisiekiu, kad atkeršys. Sesę nužudei! Tiek metų tavęs ieškau, o šiandien netyčia tavo vardą nugirdau. Kokį dar vardą? Tylėk! Tu kaltas! Sibilę nužudei! Kokia dar Sibilė? Niekada apie tokį negirdėjau, niekada tokios nežinau. Iš proto įsigrasi, ką aš to padariau. O tu negirdi mane! Per tave mano sesę nusižudė. Ir tu dėl to kaltas. Prisiekiu, kad atkeršysiu. Nejudėk! Klaukis ir išpažink savo nuodėmes. Sibilė kape guli, o tu ir toliau niekini. Palauk, iš kiek metų mirė tavo sesuo? 18. Koks tavo skirtumas? Tu pažiūrėk į mane, aš per jaunas. Dieve, lyg būčiau tau nužudęs. Dieve, būčiau nužudęs. Visi tie patys vyrai, niekas nesikeičia. Oi, brangioji, tuoj nebus nei ką žiūrėt, nei apie ką kalbėt. Galina! Galina! 100 metų, brangioji! O kokia išgražėjusi! Jau iš kur suknelė? Suknelė ta pati, bet aš iš ką tik iš Prancūzijos. Tai jau pas ką čia buvai? Pas seserą naujo stalo reikėjo. Labai gražus. Rambukas. Oi, čia taip paikštus. O žinok, jinai turi tam priežastį. O kas čia atsitiko? Toks gražus, bet po juo slepiasi žvėris. Nu ką tu čia šneki, Galina? Mano šaltiniai patikimi. Gražus berniukas. Vaikelio, savęs atsiprašyk. Aš nebegaliu. Einam greičiau. Geriau pakalbėkime apie ką kitą. Visi keliai veda ten pat. Kur? Į nusivylimą. Žlugimas mane labiau traukia. O menas? Tai liga. Meilė. Iliuzija. Religija. Modernus tikėjimo pakaitalas. Tu skeptikas. Jokiu būdu. Skepticizmas tai tikėjimo pradžia. Kas tu? Apibrėžimas riboja. Duok man siūlo galą. Siūlai trukinėja. Paklystum labirinte. Tu stulbini mane. Doriana, prisijung. O gal girdėjot, kas nutiko Beziliui? Dingo kaip į vandenį. Gal ir aš portreto noriu? Geriau pakalbėkime apie ką kitą. Eik jau. Man tai nuojauta kužda, kad jis nužudytas. O šventas nuvumė, nekalbėkit nieko. Bezilis tikriausiai vėl kažkur išvažiavo ir nieko mums apie tai nepasakė. Bet jei nužudytas, kas galėtų štai pasielgti? Na, bet koks nusikaltimas vulgarus. Oi, visiškai sutinku. Negalėčiau net įsivaizduoti sąžinės priekaištų. Na, sąžinė tik tai rodo, kad mūsų ateitis bus tokia pati, kokia buvo ir praeitis. Ir kad nuodėmė, kurias įgi padarėm bjaurėdamėsi, pagarbos... O
visko apie mane nežinai. Jei žinotum, net tu nusigręžtum nuo manęs. Nesu toks pat. Esi. Nors žmonės senai mus pasmerkė, tave jie visada garbino. Tu esi menininkas, Dorianai. Tavo menas – ta jaunystė. Turėtum būti toks laimingas. Tapau pats savo našta. Noriu pabėgti, pasitraukti, užsimiršti, vėl jausti saugus. Saugus nuo ko? Vienintelė baisi nelaimė pasaulyje yra nuobodulys. Tai vienintelė nuodėmė, kuri net leidžiama. Bet regis dėl jos mums kentėti netenka. Kodėl neskai kastų? Juk žinai, kad padėčiau. Negaliu pasakyti. Mane krekšia baisus nujautimas, kad kažkuriam iš mūsų gresia baisi nelaimė. Gal mane? Geriau paskambink man. Ir skambindamas tyliutėliai pasakyk, kaip išsaugoj savo jaunystę. Tik trokštu sielos laisvės, kvepiančios vėsiu birželio lietumi. Aš tik trokštu amžinai paskęsti, lengvesnei nei vėjas užmaršty. Geras, kad per vėlu tik nesakyk. Aš tik trokštu būti geras, kad per vėlu tik nesakyk.
Labas vakaras, brangioji publika. Labas vakaras, gerbiamasis direktoriau, mėly svečiai ir mokyklos bendruomenė. Šį vakar girdėjote jau 50-ąją jubiliejinę Čiurlioniukų operą Doriano Grėjaus portretas pagal Oskaro Vaildo romaną tokiu pat pavadinimu. Nepaprastai džiaugiamės, jog šiuo beveik metus brandintų darbų šį vakar galėjome dalintis su jumis, taip įprasmindami vieną seniausių mokyklos tradicijų jungiančių ištisas kartas. Operos tradicija ne tik sena, bet ir labai brangi mums visiems. Patys ką tik nužengę nuo pastolių galime patvirtinti, kad su opera labai susigyvenome ir ji tapo mūsų dalimi. Ir dabar su kiekvienu pasirodymu atrodė, kad tartum prarandame dalelę savęs, tačiau vertėme kūrinį gyvų ir tuo labai džiaugiamės. Neslėpsime, jog procesas nebuvo lengvas. Iš pradžių net abejojame, ar iš tikrųjų pajėgsime savo jėgomis sukurti operą nuo pat pamatų, su originalia muzika ir libretu. Tačiau šiandien rodos akivaizdu, jog nei nuo savęs, nei nuo savo kūrybinių ambicijų mes nepabėgome. Ne veltui išsirinkome būtent Oskarą Vaildą ir Doriano Grėjaus portretą. Viena iš priežasčių būtų meno aiškinti nereikia. Tad mes ir neaiškinsime. Pasakysime tik tiek. Sceną siekiama paversti veidrodžiu, o jos veikėjus atspindžiais. Norėdamas suprasti menininką, pirmiausia turi pažvelgti į save. Na, o dabar pristatome gausią operos atlikėjų grupę. Prologo skaitovai Povilas Norkūnas ir Vasarė Vaičiulytė. Operą atliko 8-12 klasių mokinių simfoninis orkestras. Ačiū Jums, kad dovanojate mūsų kūrybai skambesį ir aukojate savo brangų laiką. Mylim Jūs! Skambėjo jungtinio 7-12 klasių choro balsai. Šiltai pasitikime mūsų šokėjus, 10-12 klasių baleto ir šiuolaikinio šokio specialybės mokinius. Na ir pabaigoje pristatome operos kūrybinę komandą, kurios meninę viziją profesionaliai įgyvendino mūsų atlikėjai. Taigi, operos projekto vadovas Rapolas Venskus. Dėkoju Jums labai ir savo ruoštų noriu padėkoti savo pagalbininkams, kuriais galėjau visiškai pasikliauti ir patikėti didelę dalį savo naštos. Taigi dėkoju Gustui Perskaudui ir Emilijai Riškevičiūtei. Ačiū. Projekto finansais rūpinosi Eglė Buinevičiūtė ir vėlgi Rapolas Venskus.
Grafinį dizainą kūrė Emilija Budrekaitė, Kotryna Pavalkytė ir Skaistė Pinkoraitytė. Scenografai Laura Degolado Brito, Petras Domas Duda, Monika Mackevičiūtė, Milda Subačiūtė ir Kotryna Pavalkytė. Dėkojame ir scenografų pagalbininkams Aleksandrai Ivanovai, Medai Martinaitytei, Adomui Žalneravičiui, Egiliai Lipinskaitai, Sauliai Dunkauskaitai, Godai Kuznecovaitai, Emilijai Budreikaitei, Kotrynai Kuraitytei, Sauliai Zabalevičiūtei ir Ugniai Adomaitytei. Ačiū Jums. Grimo dailininkai Deividas Gudaitis, Saulė Dunkauskaitė, Eigilė Lipinskaitė ir Smiltė Mazuraitė. Kostiumų dailininkė Kotryna Pavalkytė. Choreografės Ditė Liepa Karosaitė, Augustė Varaškevičiūtė, Smiltė Mazuraitė ir Vakarė Stulginskaitė. Choro vadovės Vytautė Cvirkaitė bei Rugilė Grabauskaitė. Orkestro vadybininkės Beatričė Švilpaitė ir Leticija Mažulytė. Orkestro koncertmeisterė Marija Kontrimaitė. Dirigentas Marius Rinkevičius. Garsus ir margas kompozitorių būrys Emilija Riškevičiūtė, Rapolas Venskus, Rokas Raibis, Dovydas Levickis, Uršulė Mašanauskaitė ir Leticija Mažulytė. Libreto autoriai Gustas Perskaudas ir Emilė Riškevičiūtė. Režisieriai Eglė Valutskaitė, Deividas Gudaitis ir Gustas Perskaudas.
Šiltai sutikime antraplanių vaidmenų aktorius. Vežikas, grafienė Galina, Romeo, Deividas Gudaitis. Grafienė Elena, Kamilė Dilnikaitė. Grafienė Algirda, Barbora Markauskaitė. Grafas Albinas, Jurgis Vyrukaitis. Sodo tarnas, Justas Jodzevičius. Na ir galiausiai griausmingai sutikime mūsų solistus. Sibilės motina, Minija Skodaitė. Džeimsas Laurynas Vaičiulis. Bezilis, Tautvydas Kairys. Lordas Henris, Bernardas Butkus. Sibilė, Uršulė Mašanauskaitė. Na ir Dorianas Grėjus. Rokas Raibis.